Moravičiu. Antrasis. Šiek tiek palaiko Moravičiu. Aštuoni, penki, trys. Moravičius vienas, Olegas nulis. Moravičiau, palauk, neišėjai. Trys raundai. Antrasis raundas, Olegas. Nepataikys. Septyni, septyniolika. Ką, Moravičiau? Easy money? Jo. Yra. 865 ir tai šiandieną yra rekordas. Ačiū tavo pergalės varimuose. Ačiū, galėjom. Ai, atsiprašau, atsiprašau, paskutinis klausimas. Galima buvo? Galima buvo kovotis. Tai yra paskutinė žinutė vienas kitam ir paskutinė žinutė, ką jūs norite pasakyti mūsų žiūrovam. Olegai, pirmas mušiai, pirmas pradė kalbėti. Matosi, kad jis yra sunkesnis ir aukštesnis, bet man tai nieko nereiškia, nes, nu, vieną kitą dalyką reiškia, kad jis ringės skaudžiau prieš. Laikyk kardaną, man jėga, rytoj viskas bus laiškas. Okei. Okay. Okei, dėkui. Taip, keliaujam geriau, keliaujam toliau ir toliau kita mūsų kova yra Robertas. Robertas atkeliauja. Taip, Robertai, trys raundai. Iš vietos mūšo. Aštuoni, du aštuoni. Blogai, gerai. Kovai. Aštuoni, du, devyni. Vienu taškinu. Gerai, sakau, Olegai, Robertai. Tai pirmą raundą laimė Dustovas. Septyni, septyni, devyni. Vaisultan. Paslėdžiu. Nys danų. 2-0. Dustovas laimė, 2-0. Taip, po žodį prieš kovą. Iškalbingiau 8000 žodžių. Dabar noriu pakviesti seniai matytą, kaip aš sakau, killerį babyface'ą, Dainiukas! Aparatą Dainiuką kito mums dar reikia. Gal jums pasitikti leidžiu. Dėkis atnatsitratą, tas kažkūs vartyvus reikia. Teisingai, žinai, iš vietos girdėjusi, taip? Aštuoni, penkiolika. Aštuoni, penkiolika ir Artūras. Aštuoni, aštuoni, devyni ir net kriausia kotas gal. Taip, vienas Artūrui taškas, pirmas naudas yra Artūro. Dainiukas ruošiasi. Aštuoni, keturi, šeši. Ačiū,
2-0. Artus is the winner. Okay, guys. I'm here. And the last words before fight for our. Paskutinį žodį dainiukų. Mes nesiruošim. Artur. Artur. Say last word to people. Or fight. Tomorrow is the night, so tomorrow everything will be shown. Yeah. Let's go. Arčia. Pirmosios dalies paskutinioji kova, kuri prieš pertrauką pasirodys ir visų labai laukiama yra Aršauskas! Šašiu, bėga. Turbūt taisyklių aiškinti nebereikia. Iš vietos mušiam neįsibėgėjus. Iš vietos mušiam neįsibėgėjus. Palaikyti. Iš vietos mušiam neįsibėgėjus. Gerai. Įsigavo. 8-6-2. Spinneris. Jeigu nebėga, Paulius. Pasakyk, kad čia feikas. Pasakyk, kad čia feikas. Viskas dėl žiūrovų. Mes duodam antrą šansą. Neduodam. Vienas nulis Aršauskas. Pirmą raundą laimė Aršauskas. Antras raundas. Gerą pavarėjį. 8-5. 8-5. Jums Piterį Bajorų reikia išgerti. 6-0-9. Gerai, vyrai, stojam. Čia ir paskutiniai žodžiai vienas kitam, palinkėjimai ir žodį žiūrovams. Ką, be Bajorų neteik. Kaip netribėtų rankas. Ne, be Bajorų, ateisiu, atnešiu to. Atnešiu. Davai, sėkmės. Pauliu. Taip, keliam turau. Taip, ir dabar dar vienas senbuvis džiunglėse, tai yra Hoftukas. Hoftukas šiandien rungtyniauja prieš Airidą. Airidas muša smūgius nuotoliniu būdu. Septyni, vienas, devyni. Septyni, 80. Trys raundai. Ir Hoftukai tavo žodis. 8-21 ir Hoftukai tavo žodis mūsų žiūrovam ir Airidui. Norėčiau palinkėti varžovui gražios, be traumų kovos, o žiūrovams gero rytojaus renginio. Visi daužo, visiems įdomu, bet kas yra įdomiausia? Tai kur tas džiunglių liuts? Drikštys! Taip, dominininkas Drikštys, jis pirmas jo bandymas. Rekordas. 8-9-2. Gerai, Simai. Namas. Kaip jums atrodė per kovą? Reitariai cilinis. Gal techniškai čia įdėjo. Šas mūsų netrodės, atrodo. Praeitinėje apsėdėjai. Vienas nulis. Ok. Su sprogo kreušė.
Tai ką? Tai kaip čia smūgis matuojamas? Jau nesiskaičiau. Aš vėl jau tą, kad išsitą tą bumbą. Kaip ten sakėjai, mano smūgis kaip kujovas. Geras smūgis. Bet kliukas yra, jeigu krepšys ir neflipšta. Man atrodo, žinai, kad aiškintis yra pakankamai sudėtinga ir noriu, kad jūs viens kitam po žodį ir mūsų žiūrovam. Ką, 1-0 vis tiek, ne? O rytoj padarysim 2-0. Sėkmės, Timo. Ir rytoj parodysim Timo gražią kovą, stiprią kovą. Technišką. Nu, pažiūrėsim, kiek technišką. Charakterį parodysim gerą ir lyg stipriausią. Jo. Aš žinot, bijau, kad jeigu trenksit, tu galėsit sužaloti ranką. Todėl čia daužyti nebėra ką. Todėl siūlau jums sustoti face to face. Iki kovos. Maybachai! Nekas yra, kas bus? Arba pabandykit tokio daužyti. Aš noriu. Kaip bus, tai bus. Čia tiek liūkia, pačiuosi. Bet ar jie nesusižės? Nesusižės niekai. Nes neįmušti čia svarbiausia. Kaip bus, tai bus. Tai tada reikia mušti čia? O čia va. Čia. Bet tai rezultatas nebus labai tikslus, kad tai žinosim tie, kuris iš jūsų šiek tiek daugiau įmušo arba mažiau. Vis tiek, kažkuris įmuš daugiau. Kažkuris daugiau, jo. Abiem sąlygos tokios pačios. Jo, lygios sąlygos abiem. Važiuojam. Čia buvo mano smūgis. Taip, pradė Remigijus. Iš Prašau. Iš vietos Maybachas. Daugiau. Vienas nulis Maybachas laimė. Ilgai atidirbau. Viršilo toj nulėti visą aparatą. 4-4-9, antras raundas, Maybacho smūgis. Virtaka, virtaka. Wow! 5-8, 2-0! Ką aš galiu pasakyti? Čia yra džiunglės, čia visko būna, visai viskas keičiasi, niekada nežinai, kas bus. Vyrukai, noriu paprašyti jūs atsistot dar kartelį ir po paskutinį žodį vienas kitam palinkėjimui ir žodį žiūrovui. O mikrofonų nebūs? Karo, čia aš galiu pradėti? Ja. Norėčiau, kad būtų su suknelė, su aukštą kūnį žiūrovus, žaipi su dažysi. Ir... Ir šurinčiau tą jūrūrą. Tu gal kodėl? Ir tai pasimatėjom. Va taip, viskas yra crazy. Kevra, pasitojam patį savo. Rytoj. Rytoj, 19 valandą, Jeep Arena, Vilnius. Tai bus kažkas, wow, ateik ir tu, duris atidarom 18. Pasikvies savo draugą, draugę, močiutę, priešą, draugą. Nežinau, šuniuką atsivesk, viską. Transliacija gyvai. Ačiū, transliacija gyvai, pirkit bilietus, skambinkit, balsuokit. Ką čia dar padaryt, prašykit laiškus. Viskas, ačiū visiems, ate.